7bet kazino. 7bet kazino. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai ką, sveiki, Vilkų atstovai, Kristupas Žemaitis šiandien su mumis studijoje ir Arnas Biručka. Na ką, Biručiai, vakar turėjome įspūdingą kovą, tai pradėtume turbūt nuo Lietuvos ir Meksikos mačo, bet paskutinės vakaro rungtynės suteikė tokią mums nerealią euforiją, nes Latvijai broliukai pateikė sensaciją ir nublaškė Prancūziją lemiamą mačą. Tai kokios iš tikrųjų emocijos, Kristupai, žiūrėjai tas rungtynės, turbūt susidomėjęs? Jo, tai rungtynės tikrai spūdingos. Ketvirtajame kelinėje Latvijai turėjo tą deficitą, bet matėsi, kad jau yra potencialų išlipti. Ir, nu, vėlgi, rungtynių gale viskas sprendėsi per vieną metimą ir galėjo visai pasisukti, bet Latvijai dėka savo tokio žvėrišo kovingumo, manau, nusipelnė šitos pergalės ir tikrai labai džiugu iš juos, kaip ten viskas gale klostėsi, kai Francisco tą tritaškį išmetė, toks atrodo visų širdis akių sustojo ir tiesiog žiūrėjo, į kris ar neįkris. Ir kai prametė, viskas laikas pasibaigė, visi latviukai išbėgo, tai tikrai džiugu, kol kas tikrai vienareikšmiai geriausios čempionato rungtynės. Tai galima sakyti, kad pagrindinis faktorius buvo Žagaras, žaidęs Kėdainių Nevėžio klube, tai jisai pelnė 22 taškus, atliko 5 rezultatyvius perdavimus, pirmajame kelinyje jis pelnė 11 taškų, tačiau antroje pusėje Prancūzai jo nesustabdė. Tai Arnai, kaip manai, šito žaidėjos akcijos pakils, nes kaip ir žinau, ir nepasirašęs dar kontrakto? Jo, manau, kad tikrai, nu, laisvai žaidžia jaunuolis, jis spūdingai valdo kūną, Viskas gerai matėsi jau ir LKL kovose, kad tikrai yra išskirtinio talento žaidėjas. Tai gal traumas trupučiuką pristabdė jo karjerą, o šis čempionatas pakol kas jisai kaip pagrindinis žaidėjas jaučiasi drąsiai, jaukiai ir žiūrėkime, ką sukūrė. Tai kokie įspūdžiai apie šį mačą, ar džiugina tai, kad iš tikrųjų fiasko patyrė Prancūzai, dabar kausis tik dėl 17 ir 22 vietos, paskutinės grupės mačas laukė su Libanu, tai jis jau nieko nebelems, tu Kristupai buvai Europos čempionate ir turbūt žinai, kai komandos tos didžiosios negaliūnės patyrė fiasko, turbūt krepšininkai džiaugiasi iš tikrųjų, ar kokios tos emocijos būna? Nu, man dabar žiūrovo pusės kažkiek, aišku, prancūzus galbūt kaip stiprią įdomią rinktinę norėjosi matyti, kovojant dėl tų jau aukštesnių vietų, bet faktas, kad jie tokie dažnai ir mus kriausdavo ir šiaip tokie galbūt, nežinau, palei kai kurių akis gal šiek tiek arogantiški, tai toksai yra jiems, nu, geras šaltas dušas, kur dabar nežinau, kaip yra motyvacijos žaisti dėl tų 17 vietų, bet vis tiek turės rasti, nes kiek žinau, ten tos vietos skirsto tą olimpinę atrangą patekimą dar, tai vis tiek nori, nenori, turės žaisti, turės stengtis, o be abejo kažkas turbūt džiaugiasi, vis tiek kitam etape Latvijai turbūt vis tiek kažkam atrodo parankesnis varžovas negu Prancūzai, tai taip kad, nu, va, tom ir įdomus čempionatas, bet Prancūzai jau pirmos rungtynėse kažkokie buvo pavojus ženklai, kaip 30 taškų pralošė Kanadai, taip kad gal net kai kuriuo akimis šitą Latvijos pergalę net ir netaip ir nustebino, kadangi žinom Latvijos potencialą ir labai labai, sakau, džiugu dėlių, kad išmetė tokią stiprią rinktinę. Arnai, esi vienas Vilkų specialistų gynybos ir turbūt ne kartą pačiam yra tekę gintis. Tai šiose rungtynėse atliko Žagaras įspūdingą reidą, crossoverį, prasiveržė, prasimetė pro nugarą kamuolį, išvydo prie savo akis Gobertą, tada metė flauterį. Tikrai tokių gražių labai epizodų sukūrė, tai ką gali pasakyti apie šio žaidėjo įgūdžius? Kaip man, kai jį dengdau dažniausiai, tikrai sudėtinga yra, nežinai, ką jis darys, vis laikas turi kažką sugalvojęs, naujo padaro, pagal situaciją tikrai neturi ten kažkokio išskirtinio judesio ar kažko. Labai laisvai jaučiu su kamuoliu ir šiaip nesitikėjau, kad taip gerai atrodys čempionatą šį, bet kaip žiūrim, prieš vieną stipriausių čempionato komandų realiai dominuoja ir veda komandą paskui save ir dar į pergalę. Tai manau, kad nu, viską parodo apie šitą žaidėją, kokio jis gali būti lygiai, jeigu išvengs traumų. Kristupai, kaip manai, gali jis patekti į Eurolygos komandą dabar po tokio pasirodymo? Gali, drąsiai sakau, tikrai amžius yra dar tas, kad jis yra kylantis krepšininkas ir jis turbūt dar nepasiekė to lygio dėl savo tiesiog, daug traumų, kiek yra gavęs. Bet šiaip tai sakau, pritarsiu Arnu, man žiauri įdomu jį šiaip stebėti, kaip jis valdo kūną, kaip jis valdo kamuolį, kaip jis skaito situacijas. Nu, tiesiog žaidėjas, kuri yra įdomu stebėti aikštelį ir kuris pritraukia akis. Su 18 rinktinės Žagaras buvo laimėjęs sidabrą čempionate Europos, tada jis rinkdavo po 19 taškų ir 6 rezultatyvius perdavimus ir pateko į simbolinę penkeriukę to čempionato, tai turbūt ta trauma jam ir sutrukdė, ar ne, pasirodyti geriau ir kelis metus jis buvo Badalonoje, tada buvo skolinamas kitiems klubams. Tam čempionate iš tikrųjų, kur paminėjai, aš irgi atsimenu, stebėjau, jau tada matėsi, kad jis yra
išskirtinio talento žaidėjas, kaip jis užsibaiginė, kaip jis žaidžia viens prieš vieną, įgūdžių visas paketas ir dabar matome, kad pernai tas sezonas Kėdainiuose tikrai labai davė viską į pliusą, tik tais va, gaila, kad tos traumos biškai pamaišė, bet dabar atrodo sveikas ir duok dėvė išsilaikytų tą sveiką kūną ir šitie metai gali būti jam dar geresni kažkur kontraktą. Rolandas Šmitas buvo antras pagal rezultatumą, pelnė 20 taškų, pataikė 3 tritaškius, Arnai, tu stebėjai rungtynės, kaip pavyko surinkti savo taškus Rolandui? Tai manau, kad buvo vienas iš akcentų, kai ten buvo pačiam galėjau minus 7 iš Latvijų pusės, jie pradėjo žaisti small ballą, mažesnių penketų, Smitą pastatė 5 pozicijoje ir bandė ištemti Gobertą kaip įmanoma aukščiau. Ir šita taktika suveikė, žinom, kad bando visos komandos taip žaisti, jeigu turi metantį didelį ir po trupučiuką traukia Gobertą ir žiūrėkim, kuom pasibaigė, atsidarė bados aikštelė, tritaškiai pagalbos ir perlaužė varžybas. Bet kaip Krisas minėjo, tas vienas metimas Francisco laisvas pasinė sekundę, kur nepataikė ir galėjo visą gerą rezultatą ir nubraukti gerai, kad baigės broliukam sėkmingai. Taip pat lemiamas toks rungtynių epizodas buvo, kai pražanga polime užsidirbo būtent Rudy Gobertas, tada stojo Šmitas, sumetė 2 baudas, tada Fournier persivarė kamuolį, prametė 2 taškį, tada prancūzams teko subauduoti Žagarą, kuris prametė vieną metimą iš 2 ir paskutinis lemiamas, kaip minėjot, Francisco metimas buvo netaiklus. Na kągi, keliamės dabar į pagrindinės tos dienos rungtynės mums Lietuvai, tai Lietuva įveikė Meksiką ir iš tikrųjų kokie būtų akcentai pagrindiniai mano akimis, tai pagrindiniai akcentai būtų tokie, kad Lietuvai pavyko užsidaryti pagrindinį lyderį Paco Cruzą, iš tikrųjų starto penketą išėjo Margeris Normantas ir aktyviai pasiėmė jį, ir antras akcentas būtų tai geras Roko Jokubaičio startas, jis nuo pat rungtynio irgi užtikrintai valdė kamuolį, pataikė savo pirmus 2 metimus. Kokių dar išvelgė Kristupai galbūt pagrindinių akcentų pergalės? Tai aišku, visų pirma, tiesiog tas paprasčiausias lygių ir meistriškumų skirtumas, bet kas man krito į akį ir ką aš mačiau per šitas jau 2 rungtynės čempionate, kad man labai patinka tas Lietuvos rinktinės pušinimas kamuolį į priekį. Labai matome daug greitų atakų, kamuolys gražiai greitai juda. Labai yra rastas geras balansas tarp to žaidimo į baudos aikštelę per Valančiūną ar Motiejūną ir tarp to tokio greito krepšinio, kur daug perdavimų ekstra visokių prasiveržimų ir taip toliau. Tai man labai įstrigo pirmam kelny tas, kadangi tiek su Egiptu, tiek su Meksika. Pirmas kelnys toksai buvo gan uždominuotas, kur pasidarėm tą tokią saugią persvarą ir ją visą sunkinės ir laikėm. Tai aš manau, tas toksai užbėgimas į greitas atakas buvo irgi ganėtinai didelis lūžis šiuose rungtynėse. Praėjusiais metais pats Kristupai dalyvavo Europos čempionate Kelne, tas žaidimas su Valančiūnu ir Saboniu šiek tiek buvo turbūt lėtesnis, nes reikia palaukti, ne, kol grįžė baudos aikštelė. Jo, vis tiek, aišku, kaip ir sako, visi yra didelis galvos skausmas, kai to du geriausi žaidėjai yra tos pačios pozicijos krepšininkai, tai tu juos vis tiek nori kažkaip ir galbūt abu sutalpinti, bet jo, jie tokie dažniausiai būna tas krepšinis galbūt lėtesnis ir ta baudos aikštelė labiau uždaryta, taip kad šiemet matome, kad nėra Domanto Sabonio, bet tas žaidimas kol kas iš tų 2 rungtynių toks tikrai akiai patrauklus krepšinis, bet vėlgi nes nori per anksti vertinti, kadangi rinktinės irgi buvo tokios, sakykime, galbūt ne aukščiausio kalibro, tai galbūt labiau viskas pasimatysiu, jau kaip atrodysim rungtynėse su Juodkalnyje, kaip kokie yra mūsų pliusai minusai. Rokas Jokubaitis pelnė 15 taškų ir pataikė pirmuosius 2 tritaškius, dar vieną pridėjo antroje rungtynių pusėje, tai tų metimų labai trūko iš jo pusės, taip pat uždengė antrą pagal pavojingumo varžovų snaiperį Paulą Stalą. Arnai, galbūt žiūrėjai, kaip vertini iš tikrųjų Roko indėlį ir ar džiugino tokios geros rungtynės? Tai manau, kad Rokas jau atrodo jauno amžius, bet jisai matęs krepšinio yra tikrai labai daug ir aukščiausio lygio, ir lygos kovų, ir tenai, kur yra aukščiausia presija žaidėjų ir jisai jau manau, kad kiekvienais metais vis kyla aukštyn ir šis čempionatas, kai yra vienas pagrindinių žaidėjų, komandos generolų ir puikiai tuo tvarkosi. Dar kai turi tokį partnerį Valančiūną, kuris daug užima vietos baudos aikštelėje, galima momentais ir per jį lengviau sužaist puikiai, nuskirsto perdavimus, pats užsibaiginėja, tai žinot. Ir manau, kad tai pagrindiniai 2 žaidėjai, visi žino, Valančiūnas, Jokubaitis, viens kitą papildo, vienas jaunesnis, kitas vyresnis, o kai bus stipresni varžovai, pažiūrėsim, ko iš tikrųjų šitą rinktinę yra verta. Kristupai, pernai irgi žaidėjai su Roko Jokubaičiu, šios rungtynės gali būti tas lūžis galbūt sėkmingui mačiui prieš toliau Juodkalnyje? Manau, kad taip, atsimenu, pernai Rokas irgi pirmas rungtynės su Slovėnė pradėjo taip gan vangokai, bet irgi tai yra normalu, nereikia pamiršti jo ir jauno amžiaus ir
sakyčiau, kad jisai turi labai gerą psichologiją, kuris nesugriūna, nepalūžta po kažkokių blogių momentų, tai aš visiškai nebejoju Roko potencialų, kad jisai ves rinktinį į priekį. Ir šitos rungtynės tikrai bus tas toksai, kur biškai dar daugiau pasitikėjimo įgaus, nes tikrai gerai sukrito metimai, gerai visą žaidimą organizavo tempą ir manau, kad visiškai bus geros gijos mūsų žaidėjo rankose. Margeris Normantas, galima sakyti, užėmė ir tavo vietą rinktinėje, atsirado joje, nors tavo tas pirmas išėjimas į rinktinę galbūt nebuvo, kad gavai labai daug progų pasireikšti. Pats kaip dabar žiūri Margerį, matai jo naudą rinktinėje duodama, nes šiandien kaip ir užsidengė tą Paco Cruzą, neleido pelnyti taškų? Be abejo. Sakau, Margeris man nuo anksčiau jau panaudavo, kadangi esam vienų metų, esam jaunimo rinktinėse žaidę NKL vienas prieš kitą, tai sakau, ir būdom komandos draugai ir šokie priešai Žalgirio Perlo sistemos, taip kad smagu labai dėl Margerio, dėl jo viso tobulėjimo. Pirmos rungtynėse su Egiptu matėme, kad jisai polime puikiai taškus pelnė visose situacijose, tritaškiais, prasiveržimais ir panašiai. O, sakykime, vakarykštės rungtynėse galbūt jam šiek tiek polime sunkiau sekėsi, bet jis viską gali kompensuoti gynybą. Todėl tokie žaidėjai kaip Margeris, jisai visą laiką bus naudingi, visą laiką bus mėgstami trenerių, kadangi tu žinai, ką iš jo gausi. Tu jį užsiundysi ant kažkokio varžovų lyderio, jisai spaus, jisai erzinsi, jisai neduos kvepuoti lengvai ir ką ir matėme su Egiptu ten, išmušė kamuolį irgi, sakykime, su Meksika irgi nedavė lengvo gyvenimo, taip kad šaunuolis Margeris tikrai didelis geras kūnas ir labai džiugu už jį, kad jis yra ne tik kažkoks mažo vaidmens žaidėjas rinktinė, bet tikrai turi gerą svarbią rolį ir tikrai netgi tempia momentais rinktinį į priekį. Dar vienas toks rungtynių lūžis galėjo būti, kai antrojo kėlinio pabaigoje metė tritaškį ir nublokavo Margeris Normantas. Ir toks metimas į rūbinę turbūt Lietuvai skaudžiai atsieitų ir iš kitos pusės mes gauname gerą gynybos epizodą ir kaip vertinė Arnai šį epizodą? Tai, žinot, Margeris turi charakterį, jisai, aš esu su juo susidūręs nuo Perlo laikų kartu, kaip nežinau, dėjom tuos pirmus žingsnius, trejus metus, jis ką turi, tai charakterį. Jo netimsi iš jo niekada ir kai matėm tas paskutinis epizodas, viskas pasakyta, nežinau, Margeris toks žaidėjas žais ar pirmą sekundę, ar paskutinę niekada nenusileis niekam, ar tai bus, nežinau, Dončius, ar tai bus Paco Cruzas, visus vertina vienodai, stengiasi, dirba ir labai džiugužiai. Antrajame ketvirtyje ta Lietuvos persvara ištirpo vėl iki 11 taškų, tada ramybė iš Lietuvos žaidėjų veidų šiek tiek dingo, bet tada Mindaugas Kuzminskas šovė 5 taškus iš eilės, pataikė tritaškį. Pats Kristupai buvo su Mindaugu, matė jo patirtį ir ar galima sakyti, kad tai yra vienas iš tų žaidėjų, kur atiduotum tą lemiamą metimą jam? Jo, be abejo, jisai tikrai gerai pataikantis žmogus. Didelis, ilgas, gerai kovoja dėl kamuolių, ir sakau, Mindaugas jau eilę metų žaidžia rinktinėje ir kaip Jonas Valančiūnas niekad netisako, jis laiką padeda, tai tikrai labai geras, fainas bičas, kiek sakau, teko pernai susipažinti, tai labai malonus, labai smagus, šiltas, taip kad tik geriausi žodžiai apie jį, o dėl lemiamo metimo, tai be abejo, aišku, ko gero Mindaugas nebūtų tas žmogus, kuris izoliacijų su driblingu bandytų viens prieš vieną apsižaisti, bet sakykime, jeigu ten specialų kažkokį flerą ar kažką pasakyti, tai tikrai žmogus, kuris gali pataikyti ir matome, kad dabar jau ta irgi psichologija, manau, yra žymiai stipresnė pas jį ir tikrai užsigrūdinęs puikus rinktinės vedlys. Mūsų polimo lyderis GV pirmoje pusėje neleidusi bėgėti vieninteliam pavojingui Meksikos aukštaūgui Joshua Ibarrai. Tai galima sakyti, kad Jonas sužaidė vienas geriausių galbūt gynyboje rungtynių, nes prieš tai ta pick'n'rollo gynyba strigo, bet šiandien laiku jis ten pasitikdavo tą Ibarrą. Taip pat išrašė Paco Cruzo vieną blokelį, tai kaip vertinė Jono tą progresą gynyboje? Nu jo, Jonas, žinom, kad tai viena iš tokių silpnesnių mūsų rinktinės vietų, bet manau, kad Jonas puikiai dirba ir tiek baudos aikštelėje, tiek pick and roll situacijose turim agresyvių gynėjų, kurie gerai spaudžia kamuolį ir iškart lengviau Jonui yra gintis ties pick and roll. Dabar, aišku, labai sunku lyginti tos komandos trupučiuką silpnesnės, kai ateis jau mūsų lygio komandos tos garsios šalis ir pažiūrėsim, kaip bus tada, bet manau, kad viskas bus gerai, jau turim daug patyrusių žmonių ir viskas bus puiku.
Dimo atliko šiandien tokių įdomių metimukų po verpstės iš dešinės rankos, jis yra metantis abiejomis rankomis, tai praktiškai visi jo metimai buvo su dešinė ranka šiandien, jeigu pastebėjote, tai toks unikalus dalykas galima sakyti ir geros jo rungtynės iš tikrųjų prieš Meksiką ir dabar žengiant į Jotkalnijos mačą, ten trys geri aukštaugiai, tai Simonovičius, Dublevičius ir Vucevičius ir turbūt vienas prieš Jotkalnijoje nestovės džiavį, tai reikės ir Dimo indėlio tokio pačio, ar ne? Be abejo, šitie va, trys tavo išvardinti aukšto lygio tikrai yra aukšto lygio ir tikrai mūsų centram galbūt bus šiek tiek sunkiau, bet sakau, kaip ir paminėjai tuos Matijūno puskabliukus, tai man tai yra kažkoks, nu, džiazas akims, nežinau, kaip atrodo, jis laiką pagauna ir žinai, kad jis laiką įmes praktiškai tokį paleidžia dešinę, kairę, paverpsės, nesvarbu, toksai nu, visiškai Matijūno metimas ir labai rinktinė daug iš to išlošė. Kaip sako Kristas, jau kai metą, tai žinai, kad 90% į Kristas jo metimas atrodo iš šono gal toks sudėtingas, toks gal momentais neapgalvotas metimas, bet kai skrodžia tinklelį, tai kodėlgi ne, tik mes, kad jau kaip atrodo tai, bet puikiai realizuoja tuos metimus ir manau, kad dabar Dimau atrodo taip, kaip atrodė galbūt prieš Kiniją. Viskas puikiai, nežinau, ir kaip anksčiau visi sakydavo, kad trūksta greičio, trūksta jutimo to žaidimo europietiško. Aš manau, šiai dienai po Eurolygos sezono šitas čempionatas viskas parodo, kad Dimau puikiai gali dar žaisti aukščiausių lygių. Kariniauskas trečiajame ketvirtyje gražiai užatakavo į barą centrą, tada suvalgė centruodamas gynėją stalą. Iš tikrųjų, daug kritikos sulaukė prieš čempionatą, bet dabar atrodo, kad įgauna tą pagreitį ir radęs tą vidinę ramybę, ar ne, Kristupai? Man ir taip atrodo, aš irgi kažkaip ganėtinai kategoriškas buvau tais Kariniausko kritikais. Kaip ir Kiltinavičius įstojo, tai aš irgi ten visas kam pritariau ir žinau Kariniausko tą visą potencialą, jo žaidimą man irgi labai faina stebėti. Tikrai labai protingas, geras krepšininkas, gerai skaito situacijas ir ten jeigu tiesiog buvo kažkokios poro rungtynių, kur nu, matėsi, kad ten tikrai galbūt tas kamuolys nejaučia žaidimo, nejaučia, bet irgi žmogus nesugriuvo, tai buvo sunku, tikrai ten tos kritikos buvo, sakyčiau, gal biški per daugios, nepelnytai, bet po to matėme, kad viskas buvo gerai, dabar čempionatais turi tą savo vaidmenį, kur pakeičia Jakubaitį, išeina tom, sakykime, iki 10 galbūt minučių, dabar čia nežinau, kiek tiksliai žaidžia, bet tikrai su jo žaidimas negrūna, mano manimu, viskas yra gerai, šiandien irgi vakar rungtynės irgi. Geros minutės, geras žaidimo kontroliavimas ir džiugu už Vaidą, džiugu, kad ten viskas yra gerai ir tikiuosi, kad ir toliau čempionate ves komandai į priekį. Kaip Tornai sutikai žinia, kad Karinė grįžta į Lietuvą, rungtyniaus Mažeikiuose, iš tikrųjų tokiame klube ir kokia gali būti jo statistika LKL lygoje? Tai manau, kad buvo netikėta, tik tikrai negalvojau, kad jį pasims Mažeikiai, bet reiškia, turi geras sąlygas, mažai kai kažką gero pasiūlė, geras treneris, kuris jį gerai pažįsta ir jį gerai išnaudoja ir manau, tiesiog Kariniauskas pajuto, kad pas tą trenerį Kiltinavičių galės dar geriau atsiskleisti ir galbūt karjeros tolesnėse stotelėse bus dar geriau. Pasikels vertę, ne? Jo, pasikels vertę, dar geriau, nežinau, ten tų visų kontrakto detalių, bet gal ir kokį išėjimą turi iki kažkada, bet Manau, kad LKL tikrai naudinga turėti jau naujokiai, debiutantiai, tokio rinktinės žaidėją, tai manau, kad čia Lietuvai tik gerai. Lietkabelio tandemas Maldūnas ir Sivydis spėjo pasižymėti ketvirtajame kelinėje, tai atliko netgi pick and roll, Maldūnas pataikė savo flouterį mėgstamą. Turbūt koks ir Vytenis Litkevičius iš Lietkabelio nepamašytų rinktinį, žinant jo tokį kovingą charakterį ir kaip vertinės šitą būsimą tokį Lietkabelio lietuvišką trijo. Bus labai įdomu, aš iškart, kai Sivydis pasirašė, turbūt toks yra vienas įdomiausių vasaros pasirašymų, ypač tarp lietuvių tarpę. Labai nustebau ir irgi man Sivydį mažai buvau matęs, sakykime, kaip ir daugelis turbūt, tai labai įdomu stebėti, matosi, labai, labai padarė didelę pažangą, labai gerai žaidžia, tritaškį pataiko, sakykime, toj pačioj gynybų irgi nėra kažkokie skilė ir prasiveržimų kartais pamatome, ir, nu, tavarsime, atrodo, žmogus nedaro labai kažkokių dalykų, kurių nemoka, ta prasme, taip užtikrintai ir jam irgi reikia atkreipdėmėsi, kad yra Jakubaičio amžius, o ne 23 metai, tai bus labai įdomu stebėti atvirtai Lietkabelį, nes mano geras bičiulis Varnas irgi pasirašė, Orelikas liko, taip kad tikrai daug gerų draugų ten, kur bus labai įdomu stebėti, kaip seksis Eurocup'e, kaip seksis Lietuvoje, naujas treneris ir sakykime, bus tikrai komanda, kurioje bus labai įdomu stebėti LKL'e. Na, dabar keliamės į Manilą ir ten išgirsime Kazio Maksyčio komentarą ir taip pat Rytis Višniauskas pateiks savo analizę apie praėjusias rungtynės. Geresnės, kokybiškesnės rungtynės abiejose pusėse.
geriau kontroliavom rungtynės, tos tokios nebuvo mažiau bangavimų negu praeitos rungtynėse. Ir sakyčiau, gynybinė prasme gana neblogai gavosi mūsų gynybos, tiek vadinami off-ballai, be kamulio situacijos, tiek pick-and-rollinės situacijos, ko varžovai išsiskiria ir viena iš jų lyderių iš vis. Palikom su nuliu taškų, kas yra labai geras rezultatas, Pako Krusiu 10 taškų, manau, kad irgi neblogas kaip tokio lygio skoreriui, taip kad geros rungtynės, bet išėjom į kitą etapą, bet žinom, kad tai nieko nereiškia. Dabar visas smagumas prasidės sekančiose rungtynėse ir ko gilinį mišką, to daugiau medžių, taip kad bus sunkiau, bet manau, kad esam pasiruošę. Tikėjimės, pergalės tikėjimės, taškų skirtumas nesvarbu, svarbu tenkino kokybę, tenkino energiją, kokią turėjom, taip kad viską kontroliavom. Buvo nurodymas, kurios žmonės atakuojam, kurios varginam gynėjus. Ir tas pats Margeris, kuris vakar išėjo rezultatyviausias šiandien su nuliu taškų, bet padarė didelį darbą gynyboj, jau antri batai plyšo, taip kad prie jo plius minus buvo geras, taip kad visi dideli gerai leidys po krepšių šiandien, ko kartais trūko. Anksčiau, na, manau, kad padarėm gerą darbą. Ką greitai labai užtikrinta lietuvių pergalė, pats tikėjaisi prieš mačą, kad bus toks skirtumas? Tiesą sakant, taip. Tiesą sakant, negalvojau, kad Meksika gali būti labai pavojingas varžovas. Tai turbūt talentingesnė komanda prieš Egiptą, dėl to aš nuomonės nepakeičiau, bet gintis jie netrodė labai pajėgus prieš lietuvius. Jie bandė labai rizikuoti su zoną, atidavinė tritaškius, bet šiandien neblogai pataikė mūsiškiai. Pradėjo nuo Jokubaičio to pirmo kėlinio įsižaidimo, paskui ir kitų metimai, Kuzminskas 3 iš 4 tritaškiai. Tai labai panašiai atrodė, pirmam kėlinį Brazdeikis su Valančiūnu stipriai padominuoja, mes pasidarom skirtumą, o tada jau prasideda mūsų uždavinių sprendimas, visi turi gauti minučių, palaikyti tą skirtumą, laimėti užtikrintai ir pergalė gavosi dar didesnė, nei buvo prieš egiptiečius, turim plius 30 gale. Treneris minėjo prieš mačą, dar minėjo, dabar mačą minėjo akcentas prieš dujų lyderius, vienas su nuliu liko, Pako Krusas su 10 taškų, bet ten berods šitaškai buvo per pirmą kėlinį. Turim drąsiai galima sakyti, kad viskas puikiai išsipildė, ką planavo treneris. Manau, kad taip, kai vis tiek tai yra komanda, kuri turi aiškiai porą galbūt tokių solidesnių žaidėjų, visi kiti labai vidutinio lygio. Tai yra lengviau susistatyti gynybą, yra lengviau pasiruošti ir galų gale meksikiečių treneris matėm, kad beveik nenaudojo suolo jau pirmoj pusėj, tai akivaizdu, kad Pako Krusas tiek turėdamas tempt pats komandą pavargsta, jam paskui pasidaro dar sunkiau, ten jau buvo ir trumpų metimų, kur lanko neliečia, gerai dirbo tikrai ir Margeris, ir Dimša toje asmeniniai gynyboj, matėm, kad varžovų centrus labai galima atakuoti, tai yra gana lėtesni tokie aukšto ūgiai, tai namų darbus tikrai trenerių štabas padarė ir įgyvendino viską žaidėjai pakankamai gerai. Smulkios kažkokios klaidelės gal ir buvo, bet ir treneris Maksvytis tikrai leisdavo žinot, kada jam kažkas nepatinka, paėmė ir per traukėlę, kai buvo reikalas, tai taip, aš tikčiau, kad kiek yra tų pavojingesnių žaidėjų Meksikoje, tai jie buvo labai stipriai prigesinti. Tik netikėtai gal iššovė jų kapitonas pirmam kėlinį suleido 3 tritaškius, bet čia atrodo toks labiau atsitiktinumas nutikęs rungtynėse. Bet čia visgi labiau mes keičia problemus gynybų ir mūsų žaidime, tu matyti gerėjimą lyginant su Egiptu, kad ypač kamuolio judėjimas, dalinimas, jis turi kažkokius naujus. Nuoširdžiai man žiauriai sunku vertinti, kai mes nežaidžiam su savo lygio varžovais. Dabar mes galim patys savo atrodyti visi labai gražūs ir geri, juda kamuolys, kaip viskas faina, Jokubaitis pick and roll žaidžia su Valančiūnu, Kariniauskas gerai įeina, Dimau, kaip antras centras, užmėto kabliais dešinę ranką, bet mes žaidėm su Egiptu ir Meksika. Ir jų gynyba tikrai yra netoli, jo kartais tau užtenka vienos užtvaros, kad tu jau turėtum gerą metimą. Kaip aš sakiau, prie tokio žaidimo ir gynybos, kad taikė Meksika, lietuvių pick and roll, pavyzdžiui, pastato tą 1,70 m stola prieš Jokubaitį, užtvarą ir jis giliai per apačią eina. Tai prie tokio žaidimo Jokubaitis, jeigu treneris, pavyzdžiui, jam lieptų ir pats žaidėjas sutiktų, galėtų apie 40 metimų išsimest rungtynėse. Tai ant tiek buvo viskas paprasta. Aš manau, kad vis tiek mūsų gynyboje yra silpnų vietų, kurias aukštesnio lygio varžovai gali išnaudoti. Ir manau, daugiau tokių atsakymų mes gausim tikrai su Juodkalnyje, kur laukia svarbios rungtynės. Mes užsitikrinom vietą antrame etape, bet jeigu galvojam apie ėjimą dar toliau,
tai Juodkalnyje įveikti labai reikia. Taip pat būsima Lietuvos rinktinės varžovė Juodkalnyje šiandien visiškai nevargo rungtynėse su Egiptu ir įveikė afrikiečius 89-74. Juodkalniečiai rado laiko patausoti savo lyderį, tai Nikola Vucevičius padarė savo darbą per 22 minutes, jisai surinko 16 taškų, 15 taškų pelnė 3 tritaškius pataikęs Nikola Ivanovičius, tai žvelgiant į sekantį Lietuvos varžovų vyrukai, ką laiko tu šio mačio favoritu? Nu, tai favoritas vienareikšmiškai vis tiek išlieka Lietuva, bet šitas rungtynės, ko gero, vis tiek bus tikrai sunkiausios iš visų grupėje. Juodkalnyje tikrai turi gan gerą, simpatiškai įdomią sudėtį, kur turi pajėgius aukštaūgus ir pajėgius gynėjus, kur, sakykime, jie išskirčiau Perį, kuris tempia komandą į priekį, irgi labai greitas, gerai žaidžia izoliacijoje, susikuria savo, susikuria kitiem situacijas, taip kad ir Juodkalnyje vienareikšmiškai bus kečiausias riešutėlis iš toj grupėje ir va, jau tada pamatysime Lietuvos to, sakykime, labiau pliusus, minusus, koks žaidimas labiau tinka. Arnai, kokį tu matai Lietuvos didžiausią pranašumą? Galbūt vienas galėtų būti ilgesnis mūsų solelis? Tai manau, jo, pas mus visi realiai 10-11 žmonių žaidžia ir visi turi duoda naudos komandai, tiek Kariniauskas išeina, pagyvina žaidimą, Kūzė. Manau, kad tiesiog mūsų gal tas fiziškumas bus vėl didesnis, kietesni biškų. Trupučiuką esam, o dabar kažką spėlioti sunku, manau, kad išsispręs Lietuvai viską ir tada jau galėsim šnekėti apie tas lemtingas kovas, kaip bus toliau. Lietuvos rinktinė turbūt turėtų atakuoti tos didžiosius bokštus, greičiausiai bus bandoma sutalpinti tiek Simonovičių, tiek Vucevičių vieną penketą, tai gali pasireikšti turbūt ir Rokelis, ne, prasiveržimais kažkiais. Ja, be abejo, tai manau, kad treneriai tikrai ten sudėlios taktiką, kaip ką daryti ir bus tais to klausimas, kaip seksis tą išpildyti. 18 taškų deficitą panaikinusi Japonija sukūrė antrą turbūt vakar dienos sensaciją ir 98 įveikė Suomiją. Joshas Hopkinsonas surinko 44 naudingumo balus, taip pat pelnė 28 taškus ir atkovojo 19 kamuolių. Po dviejų kelinių visi buvo geros nuotaikos, 18 taškų pirmavo, turbūt kirto per galvą ir patiems žaidėjams, ar ne, kad tiek pirmavo ir buvo ir šiek tiek ir Markinanas prisėdęs ant solelio, tai turbūt prisižaidė. Tai visą laiką čia šio laikiniam krepšinė ir turbūt tas, kuris buvo prieš 20 metų krepšinės, ten ta persvara, jinai per 3-4 minutės gali labai greitai dingti, todėl negalima niekad atsipalaiduoti. Tai bendrai, kokį įspūdį mus paliko Suomijos rinktinė šiame pasaulio čempionate ir FIBA reitinge, jinai sužėmė 11 vietą, paskui nukrito į 12 ir buvo aukščiau už Lietuvą, tai ką manai, Kristupai, apie Suomijos? Taip, Suomija irgi tikrai, manau, yra kylanti krepšinio tauta. Aš jau atsimenu, pas mūsų 20 čempionatas 2016 vyko Suomijoje. Irgi atsimenu, pilnas arenas, Suomijos rinktinė buvo ganėtinai stipri, mes su jais susitikom 8-finalį ir laimėjom, nelengvai, bet laimėjom. Ir nuo to laiko man padarė įspūdį, kad tikrai šalis kylanti ir dabar matome, kad tikrai turi tų pajėgų žaidėjų, ypač Lauri Markinanas, kuris padaro ir visus kitus žymiai geresniais ir matėm Lietuvą, kaip su jais vargo draugiškas rungtynėse. Taip kad tikrai gan įdomi rinktinė, kur tuose pozicijose turi tuos žaidėjų, treneris tokį įdomų krepšinį propaguoja, greitą tokį lengvą atrodo ir tikrai dar, manau, gali pateikti staigmenų Suomijai. Tai ar ne, o kaip atsvertinė, galbūt Lauri Markinano pasirodymą, na, iš tikrųjų, visai antroje pusėje buvo blankus, iš pirmoje pusėje iš viso jam nekrito metimai, tai Lauri turbūt sugrįš kitame čempionate daug geresnis. Nu, matėm visi draugišką pasirašyme mačiuose tikrai jis dominavo, tiek vargo Lietuvai pridarė, o va, čempionate, nežinau, kažkas trupučiuką neįsivažiavo, ar ritmą praradęs buvo ir nieko nepadarysi, taip priraišti, čempionatai trumpi yra, dvi, trys varžybos ir reikia jau rodyti savo maksimalų pajėgumą, manau, kad čempionatas nesusiklostė iki galo gerai, tai nieko nepadarysi. Manau, kad, kaip sakė Krisas, Suomijai turi gerą ateitį ir kylanti šalis, viskas, nežinau. Kita čempionatą, manau, bus stipresni. Dominikos Respublika ant prarajos krašto vakar paliko Italiją, kurios laukia lemiamas mūšis A grupėje su Filipinais. Monstriškai Dominikos Respublika sužaidė trečiąjį kėlinį, kuomet pelnė 31 tašką. Šiose rungtynėse ne Anthony Townsas, o ACB lygoje Malagos Unicaja gretose žaidžiantis Andresas Felizas buvo rezultatyviausias šių rungtynių žaidėjas, jis pelnė 24 taškus ir atliko 5 rezultatyvius perdavimus. Tai kaip apskritai žiūrėjosi jums Karlas Anthony Townsas šiame čempionate ir ar gali jisai nuvesti dar toliau šią komandą? Gali, irgi labai įdomi rinktinė. Townsas, sakau, NBA, sakyčiau, per daug nesakau galbūt, bet čia jis yra savo šalyje labai rimta figūra, vis tiek lyderis ir tas jo toks įdomus žaidimas, kur, sakykime, ir titaškį nebijo paleisti iš kokių 7-7,5 metrų ir tos jėgos turi ir
tikrai apskritai ta Dominikos Respublikos komanda, sakyčiau, toks gal net biški juodasis arkliukas gali būti ir tas pats Felizas, kur paminėjai, irgi esu žaidęs prieš Juventutį, irgi įstrigo, kad toksai mažas kaip bus buliukas gynėjas, kur polime galbūt ten per daug tų opcijų neturėjo, bet šias rungtynės irgi buvo su 24 taškais, 5 perdavimais, taip kad irgi nu, įdomi rinktinė, tokia, kur sakau, gali tikrai irgi pateikti staigmenų, ką jau ir pateikė iš vienos pusės galbūt, bet turbūt vieniems tai nestaigmena, nes nu, italai tokie irgi labai ant emocijų priklausanti komanda ir jeigu kažkas biški nepaina arba perdegė ir matome, kaip ir vakar tas rezultatas buvo neigiamas. Pats Europos čempionate buvai, kai italai išmetė serbus, kaip nuvilnijo ta žinia Europos čempionato mastu ten vietoj? Taip, ta žinia galbūt kažkaip nenuvildėjo, bet apskritai tai buvo labai toks vis tiek sensacija didelė ir italai man patiko po Zeko tos emocijos visos, nu aišku, daug kas savo, kad jis ten perspūdžia, kad ten ar suvaidinta ar dar kažkas, bet nu, aš manau, kad jis tiesiog toks natūraliai yra žmogus ir žiauriai buvo džiugu žiuos, kad jie netikėtai ir praėjo į tą aštuntfinalį ir buvo tuo pačiu labai gaila, kad ketvirtfinalyje prieš tos prancūzus ten pernai Europos čempionate, galima sakyti, per nepataikytas baudas. Nepatikė dar tiesnės taigmenos, bet italai irgi ta rinktinė, kur tokį žaidžia labai laisvą emocijų paremtą krepšinį, taip kad irgi juos visai įdomu stebėti. Taip pat tikrų krepšinio desertu tapo Vokietijos ir Australijos kovoje grupėje, potencialiame mūšė dėl pirmos vietos šioje grupėje. Iki pat paskutinių rungtynių minučių nebuvo aiškus nugalėtojas ir tik pačioje pabaigoje Madolo ir Deniso Šrioderio tandemas išvedė į pergalę Vokietijos ekipą. Šrioderis pelnė 30 taškų ir atliko 8 rezultatyvius perdavimus, Madolo pelnė 20 taškų. Rungtynių pradžioje Petty Millsas, legendinis australiukas, pelnė didžiąją dalį savo ekipos taškų, bet antroje pusėje galima sakyti susikeitimo gynyboje, įsikeičiant prieš tą patį Danielį Tais aukštą ūgį, taip pat Johannes Atimana neparodė savo to gerojo potencialo ir Kristupai tas vokiečių aukštą ūgio geras žaidimas ant perimetre galbūt čia ir yra pagrindinė ar ne stiprybė Vokietijos. Jo, tikrai kaip ir minėjau, aukštą ūgį mobilus galintis gintis ir perimetre prieš mažus žaidėjus. Ir tai jau tikrai yra stiprybė, apskritai vokiečiai man irgi palieka labai didelį įspūdį nuo pernai Europos čempionatų ir aš manau, juos galima prigretinti prie tų turbūt elitinių rinktinių, nes tikrai irgi labai žaidžia gražų, malonų akį krepšinį, kur turi individualiai labai pajėgius gynėjus, kurie viską kūrė, turi didelius, dar nu, visur atrodo užpildytos tos pozicijos ir tikrai labai pajėgi rinktinė, ką ir pamatėme vakarykštės rinktinėse su Australija, kur, sakyčiau, vokiečiai ganėtinai užtikrintai dominavo ir kontroliavo tas visas rungtynės, ko pasekoje gale ir išplėšė pergalę, kur, manau, buvo jie to verti. Džošas Gaidė, taip pat vienas įdomus naujas krepšininkas iš NBA lygos, nematytas FIBA krepšinėje. Kokį įspūdį tau Kristupai palieka Džošas Gaidė? Jo, tai tikrai aš irgi pirmą kartą jį mačiau, bet labai įdomus žaidėjas, toks irgi aukštas ir 20 metų dar tik tais žaidėjas, žaidžiantis NBA. Ir kas irgi paliko įspūdį, kad labai nebijimtis iniciatyvos, toksai matosi su charakteriu, kur įsimėtė 15 metimų ir kas įstrigo, kad vieno iš lemiamų atakų, kai buvo 83-81 pirmavo vokiečiai, ne pas Petty Millsą buvo kamuolys, o pas būtent Gaidai. Tai jisai atsimenu tą ataką irgi bandė verštis, kur biški pamėtė kamuolį, bet galiausiai išprovokavo baudų iš Taiso ir pataikė tik vieną baudos metimą, bet noriu pasakyti, kad tiesiog žaidėjas jaunas. Ir nebijo imtis iniciatyvos ir toks irgi atrodo įdomus australų prospektas, kur tikrai ateity bus, manau, stiprus vedantis rinktinės krepšininkas. Kanada vakar taip pat pasiėmė pirmenybių rezultatyvumo rekordą, Libanoje atsiekėjusi 128 taškus, kai tuo tarpu libaniečiai įmetė 73. Jau pirmąjį kėlinį Jordi Fernandeso auklinėje laimėjo 29-13 ir pasiuntė į nokdauną libaniečius, taigi jei Kanada paskutinėme grupės mače įveiks Latviją, jį finišuos pirmoje H grupės vietoje. Tai kaip manote dabar tas Kanados žaidimas jau labiau įtikina negu prieš čempionatą, kai visi tos prancūzus galbūt laikė lyderiais? Jo, Kanadoje tikrai žaidžia įspūdingai ir turbūt reikia įskirti tą vieną žaidėją Šai Aleksanderį, kuris man paliko žiaurų įspūdį, kaip jis viską gerai daro, metą pataiko, prasiveržia, ginasi. Wingspanas, man atrodo, ten apie 2-10 galbūt, sakykime, nors ūgis apie ten metras 97-8 galbūt. Tai, sakau, tikrai įspūdingas žaidėjas, irgi žiauriai įdomu stebėti ir apskritai Kanados tas visa rinktinė, man atrodo, tokia, kur žiauriai gerai sudėlioti ir labai gaila, kad jie ten nepaėgė surinkti dar kelių žvaigždžių, tai Vigginso ir dar keletos, bet tai yra vieni favoritų, manau, irgi laimėti medalius, kur pamatėme jau pirmose rungtynėse, kad taip nu, vis tiek uždominuot prancūzus, tai yra kažkas vau. Kokį tu, Arnai, susidarėjai vaizdelį apie Kanadą?
Solidi komanda, žiūrėjau dar, kada draugiškas varžybas žaidė prieš Vokietiją, ten buvo tikras draskimasis, kontakto lygis aukščiausio lygio, nežinau, komanda žiauri kieta. Manau, kad turi gerą hebrą, ten jie surinkę tikrai, visi kovoja vienas už kitą ir kai matėm, kaip nušlaja prancūzijos antroji pusė. Tai čia jau, manau, komanda aukšto lygio ir gali eiti šiame toli. RJ Barrettas buvo rezultatyviausias, tik su 17 taškų, turbūt ten kiekvienas krepšininkas galėjo ir po 35 sumesti tose rungtynėse. Tai žiūrint į Shai Gilgeous Alexanderį, tai toks, kaip sakė, ir neįlinis talentas, bet turbūt net ir sunku rasti tokį atitikmenį Europos ir FIBA krepšinė pastaraisiais metais, kad tokio kūno, tokio greičio, nežinau, kokios dar tau savybės jį nustebino jo. Nu tai va, sakau, tas visas judesių arsenalas, kaip tas žaidimo skaitimas, tas visas vizualiai, kaip jis atrodo to aikštelį, atrodo, neįna kaip praeiti, kaip ir matėm ten tą kamuolį, kaip nesunkiai išmušė berods dekolą per nugarą, tai va, tai sakau, spūdingas talentas, spūdingas krepšininkas, kur man irgi tai buvo gan naujovė, nes sakau, NBA nelabai ten sakau, bet mačiau seno Oklahoma Thunder žaidžia, tai jau po tų pirmųjų rungtynių su prancūzais jau labiau YouTube įsivedžiau, pasižiūrėjau tos visus highlightus, tai tikrai labai patiko, kur labai dabar lauksiu Kanados rungtynių vien tik dėl jo ir, nu, apskritai dėl visos Kanados, kuri tikrai yra įdomi, gera, stipri rinktinė. Tai ačiū vyrukai, kad padėjote aptarti čempionato kovas. Dabar vyksta Vilkų pasiruošimo sezonui, persikėlite iš Širvintus treniruotis šį sezoną, ar ne? Rungtyniausite Vilniuje, tai sakau dar kartą tas pats klausimas, ar jaučiate kažkokį spaudimą pasirodydami Vilniuje pagaliau? Nu, ar ne kaip vietinis gali pradėti. Ne, tai spaudimas, aišku, yra. Žinom, kad Rytas yra vis tiek ta pirmoji Vilniaus komanda. Mes atvykstam ir spaudimas yra, norisi tos, kaip sakoma, vis sako, derbis bus, juos laimėti, norisi, kad tos arenos pilnėtų, būtų pilnos, plus dar Eurocupas grįžta į Vilnių, į sostinę, tai žinot, yra noras didelis, norai dideli, lūkesčiai dideli ir, kaip sakoma, tie visi dalykai išspaudžia šiokio tokio spaudimą ir tikėkimės, kad viską padarysim iš savo pusės gerai, ateis pergalės, o kai ateis pergalės bus ir sirgalių. Kaip tu, Kristupai, jautiesi, praeitas sezonas buvo šiek tiek prarastas, galbūt dėl čia Europos čempionato negalėjai turbūt į nudalį tiek daug stengtis ir padirbėti, ar ne? Nu, jo, praeitas sezonas, sakykime, nesigavo tiek asmeniškai, tiek ypač komandiškai, kokio norėjome, bet, nu, ką, tokie sezonai irgi užgūdina, vis tiek žiūriu taip kaip į pliusą, tikrai pasisėmėjau daug labai patirties, tiek iš trenerio Kurtinaičio, tiek iš Kemzūros ir vis tiek vertinu sezoną kažkaip teigiamai, kaip sakė Antetokounmpo, there is no failure in sports, tai aš taip irgi bandau su ta mintim, kad nekas dėl bus rinktinėje, taip sakant. Jo, vis tiek yra step by step viskas ir nebuvo lengvas sezonas klubinis, bet nu ką, viskas buvo, pražuvo, dabar naujas sezonas, naujas miestas, nauji žaidėjai, nu, viskas nauja, sakykime, tai lūkesčiai irgi išlieka tokie pat dideli. Žaisim dar Europos taurėje, kur irgi, nu, tie lūkesčiai yra turbūt, nu, bus nustatyti, kad tiesiog neužteks patekti atkrintamatės, vis tiek turbūt norėsime daugiau. Nu ir ką, visą tą priešpriešą turbūt, nesam tikrai pati mėgstamiausia komanda Lietuvoje, ypač Vilniuje, kai Rytas yra, ir Rytas dabar žaidžia labai gerus sezonus paskutinius, tai bus sunku mums irgi įlysti, prisitraukti tos auditorijos. Ir bus įdomu, kai tam pačiam mieste tokios dvi stiprios komandos, nes, nu, turbūt LKL nėra tai buvę ten, gal būdavo Rytas, Sakalai, Žalgiris, Atletas, bet, nu, nesulyginsi, kas dabar yra, kad Rytas ir Vilkai palį biudžetą, palį visas ambicijas ir taip toliau, tai bus tikrai labai įdomus, jaudintas sezonas, kur tikimės, nekartosim pernykščių klaidų ir viskas bus geriau, o tas irgi didžiausia turbūt intriga, kaip visi fanai mums priims, kaip rinksis ir rungtynės, į arenas, kaip ta ASG atrodys. Su 10 tūkstančių vietų, kiek ten iš tų 10 tūkstančių išsipildys, taip kad, nu, matysim, labai su nekantrumu laukiam to sezono, kur už 3 savaičių ir pamatysim per oficialias rungtynės, kaip čia kas atrodys. Kaip tau paties, Arnai, forma šį tarpsezonį? Nu, forma vis tiek mes su Krisu palaikėm universijadoje, atvažiavom tokioj vis tiek trupučiuką formoj, nes visą vasarą žaidėm ir manau, kad jaučiuosi, nežinau, gerai viskas. Manau, kad bandau kilti viršų kiekvieną sezoną, step by step, ir tikiuosi, kad bus geresnis sezonas asmeniškai negu buvo pernai. Krisi, ką tu labiausiai norėjai šią vasarą patobulinti galbūt? Nu, tai
turbūt tą visą, kas reikalinga šio laikinio moderniam gynėjui. Tai visas tas vienas prieš vieną žaidimas, kažkokie apgaulingi judesiai, pick and roll'o dar geresnis skaitimas, sakykime. Ir po labiausiai tai turbūt, kaip ir minėjau, dėl Margerio Normanto, kas yra, kai nori šitam lygį sulaikyti, turbūt ta gynyba yra vis tiek arkliukos. Jeigu tu gerai patikimai ginsiesi, tai tu, nu, vis tiek, tai jums treneris pasitikės, tave leis ir iš daug trenerių tą esu girdėjęs ir pats esu to šalininkas, kad nu, viskas prasideda nuo gynybos ir jeigu tu, sakau, jeigu patikimai ginsiesi, tai ir tas polimas po to lengviau ateis, taip kad labiausiai yra ant tos gynybos dar visokių tų lateralinių judėjimų irgi padirbėjau, taip kad, sakau, tokia vasara turininga ir kažkiek pats individualiai pasportavau. Ir su studentų rinktinė pasižaidėm, kur tikrai buvo geras aukštas lygis, sakyčiau, ir toks viskas labai buvo turininga ir dabar irgi, taip sakyčiau, visai gerai jaučiausi, tiek fiziškai, tiek visaip. Ir tas treniruotės irgi, kaip minėjo Arnas, tikrai gaitinai sunkios, intensyvios, bet tas irgi smagu, kad išeiniau po treniruotės jau tik, kad taip, pasitreniravai, taip kad viskas puiku. Apie su Kesto galbūt kalbėjai apie savo naują rolę kažkokią galbūt, ar viskas tas pats nesikeitė, neturėjot kažkokio skirtinio pokalbio, ko jis norėtų iš tavęs? Tai kaip ir minėjau, viskas turės prasidėti nuo gynybos, turėsiu vis tiek, kilsiu nuo suolo, turėsiu tas minutės jau labai gerai išnaudoti, tai pradedant nuo gynybos ir tam polime, sakykime, Kestas minėjo, kad nori iš manęs to tokio žaidimo kontroliavimo, to tempo numušimo, vis tiek turėsime tuos amerikiečius, du gynėjus, kurie jau ten bėgs, lips ir taip toliau, tai su manim turbūt tas žaidimas vis tiek norės, kad bus biškį toks lėtesnis, gal labiau pozicinis, organizuotas. Tai matysim, kaip seksis tą išpildyti ir ta rolė mano tokia. Žinau, kad komanda yra labai konkurencinga, labai daug gerų žaidėjų, tiek mano pozicijų, tiek visur, taip kad nebus lengva tas minutės įsikovoti, bet nu, aš pasiruošęs kiekvieną tą minutį išeiti ir duoti tą geriausią rezultatą, kai bus, tai matysim. Tai pridėjote šį sezoną tarp sezonį atletiškų tokių gynėjų, Mekovalų, Turmanas, Sulaimonas, iš tikrųjų dabar treniruojate su jais ir kaip įsilijo šie vyrukai? Tai kol kas iš atvykusių užsieniečių turime tik tai Turmaną ir Jeffrey Taylorą, kurį pažįstame nuo pernai metų. Tai nu, viskas gerai, viskas ok, gal Turmanas toksai šiek tiek ramesnis matosi žmogus, bet irgi mes jį pabiškį bandome įvesti, jau kažkiek vis tiek buvom stovyklėlį į Birštone, tai ir po treniruočių kambarį visi bandom saiti, kad kažkaip labiau susipažinti ten, ar tai pažaisti kažką, ar tai tiesiog šiaip gerai praleisti laiką. Tai, o Tayloras irgi vis tiek, tai žinom, visi jo patirtį, kuris žaidęs, tai irgi visą laiką yra smagu su juo pasikalbėti, paklausyti jo kažkokių tai patarimų, jo kažkokių tai šiaip. Galbūt iš to krepšinio, kiek jis vis tiek praleidęs kokiuose klubuose, o kitų irgi dar laukiam atvykstančių ir nu, turėsime tokį mišinuką, sakyčiau, šeši lietuviai bus ir taip įsivaizduojam šeši legionieriai. Galbūt dar bus daugiau lietuvių iš jaunų, bet esmė, kad tokią turėsim tikrai nemažai legionierių, su kuriais bandysim irgi apsilipdyti ir rasti tą tokią bendrą kalbą, bet nu, manau viskas bus gerai, esam draugiški visi lietuviai, taip kad padėsim legionui ir manau jie padės mums, taip kad. Kaip arnai, manai, atletiškumo dadėjo, vilkai šį tarp sezonį, ko labiausiai trūko pernai galbūt? Tai manau, kad tai buvo pagrindinis akcentas. Dideli žmonės, vieną turėsim atletišką, kitą Gagičių, kuris vis tiek užima daug kitos aikšteliai. Didelis vyras po krepšiu, manau, kad ir su Gagičiam žaisim vienokį krepšinį, su kitu dideliu kitokį. Ir atletiškumas mes jau pernai jau pildėsi, jau vilkai. Hugo Invernizį pakeitė Jeffrey Taylorų, tai manau, kad čia atletiškumo šuolis labai didelis yra ir turėsim ir gynėjus vėl atletiškus ir manau, kad turėsim trupučiuką kitokią komandą, bet tos pačios idėjos bus likusios taip, kaip buvo pernai. Kartu su jumis treniruojasi taip pat ir Lietuvos rinktinėje labai pirštas ir fanų ir visų kitų, tai Paulius Valinskas. Kokį įspūdį palieka arnai tau šis žaidėjas? Kol kas treniruotis, ar ne? Aš su juo susidūręs buvau pirmą kartą, tai tikrai fainas bičias, gerai treniruojas, turi savo neblogą įgūdžių arsenalą, gerai žaidžia vienas prieš vieną ir manau, kad geras krepšininkas. Kristupai, kaip manai, Paulius vertas būtų rinktinės dvyliktuką, būtų pakovojęs dėl vietos jame? Taip, pakovojęs be abejo, Paulius turėjo gerą sezoną Serbijoje, prieš tai turėjo gerą sezoną Belgijoje, taip kad tikrai labai toks irgi krepšininkas, ko galbūt trūksta Lietuvai, to vienas prieš vieną žaidžiančių, tikrai turi gerą, kaip Arnas minėjo, judesių arsenalą, klaidinančių judesių, čia ir pas mus per treniruotis biškį padarė vadinamai čiurnalūžį. Taip kad tikrai aš su Paulium jau nuo Žalgirio dublerio supažįstamas irgi puikiai gerai sutarėme, taip kad tikrai džiugu šį, faina, kad sportuoja su mumis ir labai tikiuosi, kad jam pavyks ko greičiau rasti tą komandą ir pradėti jau normaliai sportuoti su nu,
ruoštis su savo komanda pasiruošimo metu. Kristupai, tu pernai dalyvai Europos čempionate, tai pagrindiniai tokie galbūt akcentai, kokius įspūdžius įsirašėjai savo tą CD atmintinę apie šį Europos čempionatą? Jo, ta tokia patirtis buvo tikrai neįkainama, aš ten kaip irgi labiau žiūrovas buvau, bet vis tiek buvau tam visam procese šalia, tai sakykim, treniruotės, tie bendri valgymai, viešbutį eini, matai ten tas visas žvaigždės ir sakykime, ta visa atmosfera labai įstrigo pirmos rungtynės su Slovėnija, atsimenu, kai užsipildė ten pilna mūsų fanų tą zoną, pilna salė, praktiškai lietuvių buvo ir per apšilimą, kai 3 milijonus dar paleido ir visi lietuviai fanai dainavo, tai tokie šiurpuliukai net bėgo per kūną ir toks atrodo dar didesnis impulsas, atrodo, jeigu žaišiu, tai dabar va kaip varyčiau, žinai, bet tai va tokie tie įspūdžiai ir tas visas, nežinau, kai viskas iš arti vyksta, tas aukščiausio lygio, tas skautinimas, sakykime, analizavimas, kaip komandos kito žaidžia, bet nu, galų galėtų pamatai, kad nu, tas krepšinis vis tiek visur yra plius minus vienodas ir kaip ir daugelis trenerių ir daugelis žmonių sako, vat, kitą kartą tą Eurolygos lygio krepšininką ir tą, sakykime, žemesnio lygio krepšininką vat, galbūt nedaug skiria, bet vat, tą nedaug padaro visai kitų lygių. Ir dėl to ir žaidžia tam aukščiausiame lygyje, taip kad, nežinau, įspūdžiai patys geriausi, labai džiaugiuosi šitą galimybę ir tiesiog buvo labai geras laikas, gaila, kad nepavyko, sakykime, tų tikslų įvykdyti, bet tai buvo gera patirtis. Tai kad buvai rinktinėje, matėjai iš vidaus, motyvuoja tave dar siekti to sugrįžimo į tą šią rinktinę? Jo, be abejo, nu, tai aš nesu dar to lygio krepšininkas, turbūt, kad galėčiau kasmet avansų tikėtis to kvietimo ten, tai aš žinau, kad man reikia visą laiką įrodinėti, visą laiką nu, turiu turėti gerą sezoną, tiek asmeniškai, tiek komandiškai ir sakau, tos konkurencijos tikrai netrūksta mūsų ypač gynėjų tarpe, todėl tikrai niekad nėra lengva į tą rinktinę patekti ir aišku, dar kaip sukrenta kortus, ar kažkas traumuoti, ar kažkas atsisako, tai aišku, čia padidina tikimybę patekti. FIBA languose, Arnai, ir tu išbandėjai Lietuvos rinktinės marškinėlius, skiriasi tas jausmas žaisti už klubą ir išbėgti už šalį? Manau, kad jo, visi lietuviai nori žaisti už rinktinę, tai čia vieni važiuoja į čempionatus, kiti negali tuose languose dalyvauti. Yra tokiem žaidėjams kaip man, kurie netempia to aukščiausio lygio užsivilkti Lietuvos marškinėlius, debituoti, įmesti pirmus taškus ir patirtis neįlinė ir tada, kai buvau, tai mėgausi kiekvieną minutę ir labai, labai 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 džiugu. Kalbant apie trenerių štabą, Kristupai paminėjai, kad tikrai įspūdingas yra trenerių štabų darbas tame čempionate, tai kokie galbūt didžiausiai tie dalykai tave nustebino, kaip vyksta tas darbas trenerių čempionate? Na, tai visų pirma, kad turime tą stafą turbūt labai begalę žmonių, daug asistentų, skautų ir taip toliau, ir jie tokie matosi, kad visi vieningai dirba ir nežinau, kažkas nėra labai jau ten, kad būtų kitokio, bet nu, tiesiog tas visas, sakau, įdomu yra pasiruošimas, kai tu ten, sakykime, žaidėjau prieš tuos prancūzus, slovėnus, vokiečius, ispanus ir kaip tu matai ten tuos visus Lorenzo Braunus, Dončičius ir taip toliau ir kaip viskas vyksta, kokie akcentai dėliojami ten tam tikro žaidėjo, kur kaip ką atakuoti ir taip toliau, taip kad nu, buvo tikrai labai faina ir įdomi patirtis. Tai ačiū tada jums atvykusiems į šį pokalbį, tada sėkmingų jums linkiu treniruočių su Vilkais, ruoštis turbūt derbiui su Rytu, svarbiausia užduotis. Tai ką, čia su jumis buvo tinklalaidė 3 nuo lentos FIBA World Cup, su jumis buvo Juozas Kara ir 2 Vilkų atstovai, Arnas Beručka ir Kristupas Žemaitis. Jumping down low, and how about that? And one by Yabusele. And Latvia just not ready to defend the out-of-bounds play. That's all it was. Shafa. How about that? What a game that man is having for Latvia. Number 55. Shot clock. Game clock, I should say. Tough shot. He gets it up, and it's good! And he is going to put France up 33-26 after 10. How about that? And that level on in the first game, and it is through their defense, their offensive rebound, and all those things. Welcome to the world, Shai Gilgeous-Alexander. How easy does he make it look? Too easy. Mills, looking for some help? Give me a spell. Wow. Give me a spell! Hey, he's got 13! My goodness!
Oh, hello. Good night. Great pass. It's an easy pass, I guess, when you've got a guy like Markkanen with his size. Kawamura shakes again, this time Contouri, and he makes it in his eye! Japan, a 4-point lead, and this guy's got ice in his veins. Anupol takes the pass, goes in. Has to go for the tip-in. No good. Now Angola Capricious. Down by Fidel. Ando at Boa Noche. Good night. Fernando with no regard for the transition defense. That was a vicious finish there from Fernando. Stay down after that. You got a picture of him there, like he sort of rolled it. Backdoor feed, Giddy. That shot always 100%. Now that was through Tiemann, who went up with Giddy, and Giddy is still able to knock it down. Septynibet. Sevenbet Casino. Septynibet. Sevenbet Casino. Septynibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.